eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Šioje laidoje matysite. Šiaulių miesto savivaldybė ieško patalpų, į kurias ketinama perkirti Pakruojo gatvėje esančių nakvynės namų gyventojus. Aviacijos bazėje Šiauliuose aptiktos antrojo pasaulinio karo masinės kapavietės. Miestiečiai skundžia gatves rekonstruojančius darbininkus, mat kertami medžiai paukščių perėjimo metu, o darbininkų mašinos traiško ežiukus. Jau visai netrukus Pakruojo gatvėje esančiose nakvynės namuose įsikurs ne nauji benamiai, o daugiau nei 700 kariškių. Visgi savivaldybė žada, kad ir nakvynės namų gyventojais bus pasirūpinta. Mūsų miesto valdžios atstovai jiems turi numatę kitas patalpas. Kadangi turime pareigą atiduoti Pakruojo gatvėje esančius globos nakvynės namus krašto apsaugos ministerijoje, pagal tarybos priimtą sprendimą, mes be abejo dairomės, kur šitą funkciją galėtų atlikti savivaldybė, kai tas patalpas jau reikės atiduoti. Jau ir apžiūrėję galimas patalpas Šiaulių mieste, esamas patalpas, būtų visiškai neracionalu statyti naujas patalpas, nes daug patalpų yra. Ir atkreipėm dėmesį, kad Dubijos gatvės 1A bendrabutis yra iš esmės pustuštis ir pagal savo konstrukciją, jis visiškai pagal išplanavimą, pagal statybinius sprendimus, jis visiškai tinka, galėtų tikti nakvynės namų funkcijos atlikimą. Dubijos gatvėje esanti bendrabutį šiandien valdo Šiaulių universitetas, tad pastatas yra valstybės turtas. Pasak Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus Antano Bartulio, kadangi Šiaulių miesto savivaldybė valstybė atiduos savo nakvynės namus, tai racionalu inicijuoti tam tikrus mainus. Šiuo tikslu pradėtos savivaldybės konsultacijos ir derybos tiek su Šiaulių universitetu, tiek su Švietimo ministerija dėl galimų nakvynės namų ir bendrabučio pastatų mainų. Administracijos direktorius pažymė, kad Šiaulių universiteto bendrabučio patalpos yra šiek tiek per didelės vien nakvynės namams. Tačiau laisvus plotus, pasak jo, būtų galima panaudoti kitoms socialinėms reikmėms. Dabartiniais paskaičiavimas, racionaliai naudojant patalpas ir jų išplanavimą, mums užtektų apie 2000 kvadratinių metrų. Dabartinėme bendrabutyje, kiek mes turime tokią pradinę informaciją, yra apie 3000 kvadratinių metrų laisvų patalpų. Tai mes manome, kad kitom miesto socialiniam reikmėm mes galėtumėm įveiklinti ir likusi 1000 kvadratinių metrų, nes šiuo metu visi 3000 stovi visiškai nenaudojami. Savivaldybės atstovų teigimu, laisvas bendrabučio plotas galėtų tarnauti kaip grupinio gyvenimo namai, socialinis būstas arba čia galėtų būti tiesiog įgyvendintas bet koks kitas socialinių reikmių projektas, atitinkantis teisės aktus. Šiaulių miesto savivaldybė nupirko 13 tekstilės konteinerių, juos pagal specialistų rekomendacijas išdėliojo įvairiose miesto vietose. Prieš 2 savaites konteineriai atrodė taip. Nepraėjus nei kelioms dienoms konteineriai jau pilni, atliekos netelpa į vidų. Tuo tarpu miesto valdžia užėmusi stebėtojo poziciją, atlikus surinkimo grafikų sudarinėti neskubama. Šiuo metu turime 13 naujų tekstilės konteinerių, jie išdėlioti visame mieste, tam tikrose vietose, daugiausia ten, kur daugiausia žmonių prie daugiabučių gyvenamų į namų. Ir šiuo metu konkretaus dar grafiko neturime, tiesiog stebėsime jų prisipildymą ir bus vežama pagal poreikį. Na, žiūrėsime, kiek jo naudojasi žmonės, nes dabar naujiena ir sunku pasakyti, kokio dažnumo reikia. Konteineriai buvo pastatyti prie kitų atliekų konteinerių tose miesto vietose, kuriuose anot specialistų turėtų būti didžiausia tekstilės atliekų susidarimo tikimybė. Pasak miesto valdžios atstovų, patys gyventojai turėtų stebėti konteinerius ir informuoti vežėjus apie perpildytos atliekas. Geriausiai stebi patys gyventojai, jie visada ir pirmininkai žino, kad konteineriai pastatyti jų teritorijose ir jie paskambina ir pasako, tai ko mes prašom pirmininkų. Antra, tai bet kuriuo atveju konteineriai tekstilės pastatyti yra prie mišrių konteinerių ar antrinių žaliavų konteinerių, tai tiesiog vežėjas, kuris aptarnauja kitus konteinerius, jų išvežimo metu pasižiūri iš tekstilės konteinerius ir mato, koks tas prisipildymo lygis yra. Kol miesto valdžia tik stebė, šiauliečiams tenka guostis, kad tekstilės atliekos bent neturi tokio dvoko, koks susidaro nuo buitinių atliekų.
Ar tokie konteineriai pasiteisins, parodys laikas. Atliekų tvarkymo specialistų teigimu, siekimybė yra tokia, kad kuo mažiau atliekų patektų į sąvartynus. Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazės teritorijoje Šiauliuose gali būti netvarkingai užkasta apie 700 antrojo pasaulinio karo palaikų. Tokias išvadas neseniai pateikė licenzijuoti archeologai. Specialistų tyrimų bei išvadų prireikė, kai pernai vasarą bazės teritorijoje ruošiantis tiesti Lietuvos nuotekų trasą, naujai įrengtoje krovinių paskirstimo aikštelėje buvo aptikti nežinomi žmonių palaikai. Archeologų tyrimus užsakė aviacijos bazė. Natūralu, kad buvo sustabdyti visi procesai ir aviacijos bazė užsakė pirminius žvalgomuosius archeologinius tyrimus, kad nustatyti iš tikrųjų su ko susidūrėm, kas tai per vieta. Tyrimai buvo pradėti dar pernai metų pabaigoje, tačiau pablogėjus oro sąlygoms ir atsiradus įšalui, darbus teko nukelti iki pavasario. Atšilus oram šiemet archeologai gegužę maždaug 12 arų ploto teritorijoje rado 70-80 kapų duobių. Jose laidota pavieniui ir grupėmis iki 10 mirusiųjų. Vienoje kapo duobėje aptiktas masinis palaidojimas. Detalesni tyrimai turėtų parodyti, kam priklausė palaikai. Ar tai tik kariai, ar gali būti ir civilių aukų. Džioji mums pateikė išvadas maždaug, ką jie čia aptiko, tai 12 arų plotė nustatyta apie 70-80 palaidojimo vietų. Niekur jos nebuvo žymėtos, jokiuose dokumentuose nefiguruoja. Mes lygiai taip pat nežinojom aviacijos bazėje apie tai. Ir tikėtinas palaikų skaičius gali būti iki 700. Artimiausiu metu turėtų būti suformuota komisija dėl palaikų iškėlimo, perlaidojimo ir įamžinimo. Apie įvykį buvo informuotos įvairios atsakingos institucijos – Kultūros paveldo departamentas prie Kultūros ministerijos, Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centras bei Užsienio reikalų ministerija. Darbai aplink palaidomo vietas šiuo metu sustabdyti. Savivaldybė formuoja komisiją specialiją, ir į kurią bus deleguoti iš visų institucijų atstovai ir toliau ten turėtų būti atlikti detalieji tyrimai archeologiniai, kad nustatyti iš tikrųjų, kam priklauso tie palaikai, galbūt net ir tautybė, periodas iš principo, kaip ir aiškus jau yra, tai antras pasaulinis karas. Ir nuspręsta ir surasta vieta, kur perlaidoti. Šalia Zoknių esanti bazė buvo pastatyta 1931 metais. Iki okupacijos jie naudojosi Lietuvos kariuomenė, vėliau okupacinių režimų daliniai. Atgavus nepriklausomybę 1995 metais visa bazės teritorija vėl perėjo Lietuvos kariuomenė žinion. Po įstojimo į NATO iš bazės vykdoma Baltijos oro erdvės policijos misija. Artėjant tėvo dienai Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokiniai bei mokytojai kviečia domėtis šventinio stalo serviravimo subtilybėmis. O virėjo specialybės absolventas šiuo metu virtuvės šefu dirbantis Kęstutis pristato ekspromtu sukurtą desertą. Šitos stalus parašėm būtent su virėjų konditeriu, padavėjų barmenų toks bendras projektas. Kęstutis parašė desertus, o mes tiesiog tėvo dienai padarėm du variantus. Vienas tai būtų stalas šeimoje, kaip tėti nustebin galim rytą, padengia šventinį pusryčių stalą, o kitas stalas tai padengtas būtent restorano, pietų serviruotės stalas. Tarkim, jeigu mama nenori ruošti pati su vaikais, gali pakviestėti į restoraną. Bet šiaip aišku smagiau yra, kada šeima atsikelia anksčiau ir tėti nustebina pustričiai šventiniais. Pagrindiniu akcentu visgi turėtų išlikti rūpestis ir meilė tėčiui, tačiau nereikėtų pamiršti ir stalo papuošimų. Būtų dėmesys tėčiui, gali tarkim degti žvakę, tai yra tarsi šeimos židinys, nes tėtis yra tvirtybės simbolis šeimoj, gali būti lauko gėlės, netgi arba darželio gėlės, kadangi tai yra pavasaris, gėlių turim daug ir įvairių. Ir be abejo labai smagu, kai vaikas tą progą ar nupiešia piešinį, ar pasako eilėraštį, sušildo tą aplinką, mama paruošia su tarkim su dukra salotas ir kokį karštą patiekalą. Nu, be abejo, kokios vaisės be saldumynų.
tinka ir saldumynai, pačių paruošti. Svečiuose prekybos ir verslo skyriuje viešintis buvęs mokinys Kęstutis iš anksto nežinodamas turėjo sukurti patiekalą tėčiui. Ši situacija virtuvės šefo neišgąsdino, tad per trumpą laiką pagamino nesudėtingą kreminio sūrio desertą su čija sėklomis. Ką būtent sukūriau čia, tai buvo eksperimentas, kas atsidariau šaldytuvą ir pasižiūrėjau, kokius produktus turėjau ir viskas gimė. Šią dieną, šią akimirką ir patiekimas būtent šią akimirką gimė, nes nu, tiesiog toks darbas mano ir aš turiu suktis iš padėties būtent. Ne visada būna taip, kad tu būni pasiruošęs viskam. Nežinai, dirbdamas šefu, kas tavęs laukia kitą dieną ir kelint kokią valandą. Tai šitas iššūkis mane tikrai neišgazdino, pasiruošėm puikiai, pristatom puikius desertus. Nors kelias iki virtuvės šefo truko ne vienerius metus, pagrindą Kęstutis įgijo prekybos ir verslo skyriuje. Stodamas į mokyklą, aš jau žinau, ką aš noriu gyvenime, kad mano gyvenimas bus susijęs su maisto gamyba, tai dar galbūt nežinau, ar tai bus kulinarija, ar tai bus konditerija, nes truputį svaršiau. Mokykla čia buvo labai mokytojai profesionalus ir išmokino to, ko reikėjo išmokinti ir paleido į platų į pasaulį jau tikrai su nemaža patirtimi ir žinių, tai prasme, bagažu. Norint tobulėti visada yra būdų, kur tobulėti ir yra iš ko mokintis, bet čia va, būtent pagrindas tai labai stiprus buvo duotas. Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus idėjos šventiniams pusryčiams paprastos ir lengvai įgyvendinamos, tad pats laikas pradėti ruoštis išskirtiniam tėčio sveikinimui. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija siūlo Šiaulių miesto savivaldybei perimti Šiaulių vaikų globos namų šaltinis. Mūsų miesto valdžia neatmeta tokios galimybės ir jau visai netrukus ims svarstyti šį klausimą. Sekančią savaitę jau svarstysime klausimą komitetuose ir savivaldybės tarybose ir jeigu taryba priims tokį teigiamą sprendimą, tai mes administracija turėsime pradėti šitą projektą įgyvendinti ir pirmiausia perimti šaltinį kaip steigėjo funkcijas, o po to ir pradėti gyvendyti ir teisės aktų reikalavimą dėl tokio pobūdžio įstaigų remonto. Tačiau apie tokius ministerijos ir mūsų miesto savivaldybės svarstymus bei ketinimus informuoti ne visi. Pasirodo, kad pačių vaikų globos namų bendruomenė per tiečius galimus pokyčius sužinojo ko ne paskutiniai, tiesiog iš nuogirdų bei žiniasklaidos priemonių. Pasak Šiaulių vaikų globos namų šaltinis direktoriaus Regimento Dirmeikio, nei savivaldybė, nei ministerija su jo vadovaujama įstaiga nederino absoliučiai jokių vaikų globos namų perėmimo klausimų. Niekas nederino absoliučiai. Nei ministerija nederino, nei savivaldybė. Todėl, kas šitas naujienas skleidžia tiek savivaldybės darbuotojai, tiek pati, kaip pasakyčiau, sutrikusi vystymo kūdikio namų darbuotojai, veikia savivaldybės darbuotojai, ministerijos darbuotojai apie tai šneka, bet oficialios jokios informacijos niekas nepateikia. Nors savivaldybės atstovai teigia, kad pats perėmimo klausimas dar tik bus svarstomas, visgi kaip šaltinis funkcionuos po perėmimo, vizija panašu jau turi. Mes kalbame apie du objektus, kurie būtų su vienodomis steigėjo teisėmis, nes šiandien mes kūdikio namuose ir turime, kaip savivaldybė, steigėjo teisės, mes steigėjo teisės įgytumėm ir į šaltinį ir tada, būdamas vienas savininkas savivaldybė ir priimtų sprendimus dėl reformos, koks galėtų būti tas reformos turinys. Mes, kaip šiandien įsivaizduojame administraciją, tai galėtų būti vienas centras. Tuo tarpu vaikų globos namų šaltinis direktorius sako, kad apie šių dviejų įstaigų sujungimą ar prijungimą informuoti taip pat nebuvo. Naujienos taip pat pasklido tik įvairių susitikimų ir atsitiktinių pokalbių metu. Tai čia didžiulis klausimas, ar tai bus prijungimas, ar tai bus sujungimas, nes tai taip pat yra visiškai skirtingi dalykai. Apie šitą dalyką taip mes esame girdėję informacijos. Visgi, kaip pakryps tiek Šiaulių vaikų globos namų šaltinis, tiek sutrikusio vystymosi kūdikio namų likimai, parodys tik laikas. Šiuo metu vaikų globos namuose ilgalaikę bei trumpalaikę socialinę globą gauna 52 vaikai. Tuo tarpu kūdikių namuose šiandien gyvena 24 mažieji gyventojai.
Lietinga pirmadienio pavakarė buvo pašenklinta avarijomis Jablonskio gatvėje. Intensyvėjant eismo srautui, avarija kilo Jablonskio gatvėje prie įvažiavimo į Žaliūkių gatvę. Du automobiliai buvo sudaužyti, prireikė avarinės tarnybos pagalbos. Beveik tuo pat metu avarija kilo Jablonskio ir Architektų gatvių sankryžoje. Kaip informuoja Šiaulių policija, 22 metų šiauliečio vairuojamas automobilis BMW važiavo Jablonskio gatvė ir sukdamas į kairę į Architektų gatvę, nepraleido priešpriešės tiesiai važiavusio automobilio Audi A4, kurį vairavo 26 metų šiaulietis. Jis dėl kairės čiurnos ir kairės krūtinės pusės sumušimo gydosi ambulatoriškai. Pirmadienį vyriausybės kanceliarijoje Vilniuje Šiaulių mero iniciatyva įvyko pasitarimas dėl Šiaulių tarptautinio oro uosto ateities perspektyvų. Prie derybų stalo sėdo krašto apsaugos finansų ministerijų atstovai Lietuvos kariuomenės vadai, ministro pirmininko patarėjai. Šiauliečiai kėlė du esminius klausimus dėl oro uosto turto perdavimo. Šis procesas įstrigęs nuo 2015-ųjų. Gautas pažadas teikia vilčių. Tai ta problema mums yra labai aktuali, kadangi mes vienareikšmiškai negalim susirinkti pajamų, kadangi orlaivių neturim. Tai va tą problemą mes norėjome išsispręsti ir greičiausia, kad greitų laikų vis dėlto pavyks, nes jeigu tas nutarimas atsiras, tai tuomet kariuomenė mums tą turtą perduos ir mes galėsim toliau tvarkytis. Pasak oro uosto direktorės, infrastruktūra natūraliai dėvėsi, bet kol nebuvo išspręstas turto perdavimo klausimas, savivaldybėje priklausanti įmonė negalėjo vykdyti jokio remonto ar lopyti lėktuvų takų. Kadangi peronas yra labai stipriai su erozinė danga ir civilinės aviacijos administracija pastoviai mūsų audituoja ir prižiūri, ar orlaiviai gali parkuotis arba naudotis peronų ir riedėjimo takais, tai per tiek metų nieko nedarant, tiesiog natūraliai subyra betonas, erozinė danga plečiasi ir orlaiviai dėl aviacinio saugumo tiesiog ir aviacinio saugos negali tiesiog ten leistis ir tiesiog stovėti ir daryti savo darbus. Keltas klausimas ir dėl investuotojų. Viena krovinių pergabenimo įmonė yra pareiškusi norą investuoti. Sutartis siekia 10 milijonų eurų, bet kol oro uosto ateitis nebuvo aiški, nebuvo galima tęsti derybų. Dabar panašu procesai gali pajudėti. Gavom patikinimą, kad tikrai jokių problemų nebebus, kad ta įmonė tikrai galės dirbti toliau ir vykdyti ir savo investicijas, kurias įsipareigojo pagal investicinę sutartį daryti. Ir tikimės, kad 21 metais, kai jau yra sutartyje tas numatyta, pradės savo veiklą oro uoste. Kiek anksčiau šiais metais užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius susitikime su miesto valdžia buvo išsakęs mintį, kad civilinis oro uostas ir karinė aviacijos bazė galėtų ir turėtų bendradarbiauti. Oro uosto direktoriai taip pat mato tokias galimybes. Jų pavyzdžių ir pačioje Europoje yra nemažai ir kad ir mes tą visą laiką pavyzdį rodom Liežo oro uostą. Ten irgi yra karinė bazė lėktuvų ir bendradarbiauja civilinis oro uostas, ten irgi daugiausia kargo skrydžiais užsiminėja tas oro uostas. Civilinis oro uostas Šiaulių miesto regionui gali duoti ekonominės ir kitokios naudos, perspektyvų vystyti veiklai yra daug. Trūko tik politinės valios ir sutarimo tarp įvairių institucijų. Oro uosto vadovybė dabar tikisi, kad parengus vyriausybės nutarimą perspektyvos bus aiškesnės. Direktorės teigimu, oro uosto veikla yra reikšminga ne tik Šiaulių regionui, bet visai Lietuvai dėl sukūrimo BVP, darbo vietų ir investicijų. Nuo šių metų Liepos pirmos dienos Šiaulių savivaldybės sprendimu bus panaikinta vandens pilimo kolonėlė Lydos Simono Daukanto gatvės sankryžoje. Daugiau nei 20 metų šioje vietoje stūksojusi kolonėlė tapo ne tik mūsų miesto, bet ir aplinkinių rajonų gyventojų traukos centru. Žmonės sako, čia užsukantis ne tik todėl, kad vanduo nemokamas. Jiems pagrindinis kriterijus – vandens kokybė. Tad gyventojai išgirdė, kad jau visai netrukus šios vandens pilimo kolonėlės neliks, neslėpia apmaudo. O ar negaila, kad vanduo Liepos pirmos jau jos nebeliks? Nu, gaila, aišku, vanduo, jeigu nešvarus būtų negera, žinokit, nebūtų gaila, bet kadangi vanduo yra geras, filtruoti nereikia, tai gaila. Paliktumėt čia geriau. Nusivylimo neslėpė ir kiti miestiečiai. Štai ponas Petras teigia, čia apsilankantis bent porą kartų per mėnesį. O nuo Liepos pirmos dienos šitos kolonėlės nebeliks, va, ar negaila? Nu, tai žinai, kad žmonėm juk čia daug kas gyvena aplinkui, juk neturi visi pensininkai čia gyventi, žinokit.
Kad jie... Žmonės irgi sako, kad parduotuviai pirkti brango, čia labai geros kokybės vanduo. Parduotuviai klausyk akiplėšas. Dėl to, kad už 3 litrų vandenį tai iš šulinio pasiėm ir tų patį targavoj parduotuvėjų. Visgi, kol vieni liūdi, kiti trina rankomis. Lydos gatvės gyventoje Drąsutė neslėpė džiaugsmo. Mat gyvenimas greta šios kolonėlės, pasak jos, jau seniai tapęs tiesiog košmaru. Neįmanoma, nu žiūrėkit, ką padarė. Asfaltuota buvo gražu išvežinėjai, išbuvo čia, nekam nieks neįdomu. Tai taip, kad... Mes labai džiaugiamės, žinokit, kad uždarė, labai džiaugiamės ir įsikovojom tiek. Aplinkiniai visi tur vandenį. Atvažiuoju iš kaimų su bačkom, į čia buvo nemuštinės, į čia, nu ne vietoj, čia ta kolonėlė ne vietoj. Šiuo metu Šiauliuose veikia 2 vandens pilimo kolonėlės. Viena jų Rėkyvoje Poilsio gatvėje paplūdimyje prie Rėkyvos ežero. Antroji Lydos Simono Daukanto gatvės sankryžoje. Panaikinus pastarąją bus įrengta nauja vandens pilimo kolonėlė, tačiau gerokai tolėliau. Prie Bačiūnų pramonės gatvės sankryžos, tiksliau Bačiūnų gatvės kairėje pusėje važiuojant link Rėkyvos. Ji pradės veikti nuo Liepos 1-osios. Gardino gatvėje intensyviai vyksta gatvės tvarkymo darbai, planuojama sutvarkyti pačią gatvę, bei sankryžą su Lyros gatvė rekonstruoti įrengiant žiedą. Tokiomis pertvarkomis patenkinti ne visi. Nusibodo, mes už naujovės, viskas gerai, už visos, viskas gerai. Bet jau šitą, nu, nusibodo, garbės žodis. Trinksėjimus antram name nuo kampo gyvenam, tas volas, kai važiuoja, tai žinokit, visas namas būda. Mūsų namas renovuotas, plokštė nukris, atsakysiu. Susirūpina greta gyvenantį šiauliečiai baiminasi, kad darbai vykdomi, kol peri paukščiai, pjaunama žolė, medžiai. Tačiau miesto valdžios atstovai sako, kad rangovas skuba užbaigti darbas iki nustatyto termino pabaigos. Kitu atveju jam grįžtų baudos. Siūlymas laukti kažko tai nelabai suprantamas, nes tiesą sakant, tie darbai medžių šalinimo šiuo atveju jau yra įvykę, na, o pasiūlymas ten, kad kažkokie tai paukšteliai peri, na, laukti, kol pasibaigs vasara ir jie baigs perėjimą, na, tiesą sakant, sunkiai įsivaizduojam. Kitas dalykas, kad yra patvirtintas projektas, rangovas jį turi atlikti laiku, kitaip jam bus baudos. Šiauliečiai taip pat nerimavo, kad darbininko mašinas traiško žiukus, bet miesto valdžia tik apgailestauja, nieko padaryti negali. Gaila aišku žiuko, jeigu nukentėjo žiukas, bet na, tokį irgi nelinksmą pavyzdį pasakysiu, savo į gatvę irgi prieš kelias dienas mačiau pervažiuotą žiuką, nors jokie darbai tenai nevyksta, taip kad na, gamta aišku ir miestas kartais... nedraugauja, bet aš tikiu, kad tiek gyvūnyje esančio šalia parke, Dainų parke, tikrai gali atrasti save, na, o jau važiuojamosios dalyje žiedė turbūt jau ten tiem paukščiam tikrai vietos nebus. Šiauliai atsinaujina iš pėties, rekonstruojama ne tik Gardino gatvė, bet ir kitos gatvės vamzdynai. Baigėsi pavasaris, tad vis aktualesnė tema tampa sezoniniai darbai ir jų paieškos. Dažnam sezoniški darbai asocijuojasi tik su ledų pardavėjais ar padavėjais kurortiniuose miesteliuose. Tačiau ši sąvoka kur kas platesnė. Sezoniniai darbai iš esmės tai yra terminuoti darbai tam tikrų periodų, sezonų, o ne ištisus metus. Pavasarį be abejo įprastai juntamas suaktyvėjimas darbo rinkoje, kadangi darbdaviai pradeda registruoti laisvų darbo vietų ir be abejonės tai ir yra susiję su sezoniniu darbu didesnė pasiūla. Sezoniniai darbai įprastai balandžio mėnesį startuoja ir prasideda žemės ūkio sektoriuje. Taip pat nuo gegužės mėnesio sezoninius darbus ima siūlyti įvairios paslaugų sektoriaus, prekybos įmonės, viešbučiai, restoranai ar kitos maitinimo įstaigos. Sezoniniams darbams darbdaviai kažkokių ypatingų reikalavimų iš tiesų nekelia, kadangi tai yra daugiausia pagalbiniai darbai arba aukštos kvalifikacijos nereikalaujantis darbai. Be abejo, pagrindinis darbdavių pageidavimas yra, kad pretendentai turėtų motyvaciją ir norą dirbti.
Populiariausiais sezoniniais darbais išlieka sandėlio darbuotojai, padavėjai, pagalbiniai virtuvės darbininkai, gamybos darbuotojai maisto pramonės įmonėse bei darbai žemės ūkyje, kurie tinka ir jaunuoliams. Šiaulių klientų aptarnavimo departamento aptarnaujamoje teritorijoje veikia 10 jaunimo darbo centrų, į kuriuos užsuka moksleiviai pageidaujantis padirbėti vasaros metu. Jaunuoliai gali pradėti dirbti nuo 14 metų, visi asmenys, taip pat ir moksleiviai, su jais turi būti sudaromos darbo sutartis. Tačiau, kaip be būtų gaila, iš tikrųjų nėra juntamas aktyvus darbdavių noras įdarbinti moksleivius. Ir pagrindinė to priežastis – darbdaviai bijo prisimti atsakomybę už jauną asmenį, už jo saugumą, nes teisės aktai griežtai reglamentuoja moksleivių darbinimą. Darbdavys privalo užtikrinti moksleivių amžių atitinkančias darbo sąlygas. Darbas turi būti saugus, nekelti pavojaus sveikatai, fiziniam, protiniam ir dvasiniam vystymuisi. Šias sąlygas atitinkančių darbų jaunuoliai vasarą randa kurortiniuose miesteliuose. Dauguma jaunuolių vasarą traukia į pajūrį, nes be abejo įsidarbinimo galimybės didesnės ir uždarbis yra gerokai didesnis. Dažnas darbdavys, siūlantis darbą jaunuoliui pajūryje, suteikia ir apgyvendinimą, ir maitinimą. Visos darbdavių užregistruotos laisvos sezoninės darbo vietos viešai skelbiamos užimtumo tarnybos interneto svetainėje. Joje atskirai išskiriami darbo pasiūlymai moksleiviams ir studentams. Šiaulių Lieporių gimnazijoje mokosi ne tik vaikai, bet ir suaugusieji. Gimnazija vykdo jau antrą projektą skirtą vyresnio amžiaus žmonėms ir moko juos. Susitikime su kitomis tarptautinėme projekte dalyvaujančiomis šalimis ieškoma būdų, kaip geriausia mokyti suaugusius asmenis. Mūsų gimnazija yra tarptautiškiausia gimnazija Lietuvoje, bet tai yra nesusiję su gimnazija, o tai, kad mūsų gimnazijoje veikia asociacija Lieporių mokyklos bendruomenė, kuri apjungia tėvelius, mokytojus, gyvenančius čia mikrorajone. Ir šiandien mes... Pas mus vieši būtent suaugusiųjų projekto dalyviai iš Lenkijos, iš Latvijos, iš Bulgarijos ir iš Ispanijos. Kodėl mes čia taip kalbam apie tai? Todėl, kad mes kaip asociacija tiesiog užsiminėjom suaugusiųjų mokymu. Mokymai skirti suaugusiems, kad jie neatsiliktų nuo šio laikinėme pasaulyje paplitusių skaitmeninių technologijų. Pagrindinis tikslas yra pagerinti kompiuterinės žinias suaugusių tarpe 55+, tai yra daugiausia pensinio amžiaus žmonės. Mes jau turėjom susitikimą Lenkijoje, dabar Lietuvoje, ir sekantis susitikimas bus Ispanijoje ir Bulgarijoje. Šiuo metu Šiauliuose viešinčios projekto dalyvės iš Latvijos taip pat džiaugiasi galėdamos padėti vyresnio amžiaus žmonėms mokytis. Vilės į šį projektą pristatyti ir Latvijoje. Aš labai džiaugiuosi čia būti pirmą kartą ir susipažinti su partneriais iš visų šių šalių ir sužinoti labai daug apie projektą, apie jį tikslą, jo tikslą. Tikrai džiaugiuosi. Nu, mes kaip esame suaugusio mokymo centras, taip mes turime daug visokių programų ir projektų irgi su seniorais, su suaugusiais. Taip čia labai smagu, kad mes galim dirbti tarptautinėje projekte ir galima kartu kaip ir vykdyti programą ir galvojam, kad galėsime vykdyti jį ir Latvijoje. Šį projektą Lietuvoje vykdo Šiaulių Lieporių gimnazijos bendruomenė. Visas dėmesys skiriamas vyresnio amžiaus asmenų mokymui, kad jie savarankiškai galėtų naudotis internetu, mokėti įmokas ar tiesiog susirasti reikiamą informaciją. Šiaulių centro poliklinikos psichikos stacionaro pacientų iniciatyva artėjant vaikų gynimo dienai Šiaulių sutrikusio vystymosi kūdikio namuose vyko graži akcija. Pacientai padedami poliklinikos darbuotojų numezgė 101 kainyčių porą ir padovanojo vaikams. Ir mane labai džiugina tai, kad tai yra pacientų iniciatyva. Iš tikrųjų yra su be galo dėkinga savo kolegom,
kurie palaikė, kurie tikrai dėjo daug energijos, kad Kojinaitės atsirastų. Dirbo žmonės ir namuose, ir pas mus centre. Mesgė, rūpinosi, mes pristatėm virš 100 Kojinaičių, 101, tai tokia simbolinė, kiek Lietuvai metų. Psichiatrijos daktarė, centro vedėja, sako, kad visuomenė psichikos lygos yra stigmatizuotos. Bet specialistės nuomonė, tai tokios pačios lygos ir nereikėtų pacientų nurašyti. Moterys mesgi dienomis ir naktimis daug prisidėjo ir poliklinikos kolektyvas. 14 moterų, bet buvo kas mesgė 1-2 poras, bet buvo žmonių, kur mesgė po 14 ir virš 20 porų, 30 porų. Renkam tos siūlus, kartais kažkas iš namų atsineša likučių, žinot, moteriškas kolektyvas, tai prisirenka jų. Tiesiog išnaudojom dabar jau. Dėmesys vaikams sukėlė neapsakomą džiaugsmą. Pamatė dovanas ir balionas, vaikai krikštavo, juokėsi, poli matuoti spalvingas kojinytės. Kūdikių namų vadovė sako, kad toks poliklinikos dėmesys ir pacientų iniciatyva juos sužavėjo. Iniciatyva parodė būtent centras, dėl ko mes labai esam dėkingi dėl to centro. O kaip matote, bet kokia iniciatyva, bet kokia dėmesys vaikams yra džiaugsmas, kuris atsiperka turbūt tas sunkus darbas, ką įdėjo į tas dovanas į kojinytės, atsiperka vaikų džiaugsmo ir emocijos, kurias dabar, kaip matote, ir jos per šonus trykšta vaikams. Tiesiog turbūt kaip ir bet kuriam kitam vaikui, kuomet vaikas gauna dėmesį ir gauna kažkokią dovanėlę, kokią jį bebūtų, tai yra tiesiog iš širdies į širdį ir tas va, ta dovana yra labai svarbi jam. Psichikos sveikatos centro tokia iniciatyva pirmoji, bet vadovai tikisi, kad gerumo akcijų ateityje bus ir daugiau. Kūdikių namus dažnai lanko tiek Šiaulių bendruomenė, tiek ir NATO kariai.